Sveiki visi atvykę į 7 pamoką, šiandien pašnekėsim apie nuotraukas. Ką mums gali pasiūlyti Bootstrap'as ir ką mes galime su juom nuveikti. Prieš akis yra tai, ką mes darėm prie toj pamokoje, na, mums to nebereikės, todėl galime turbūt susikurti naują failą. Na ir išsaugoti, kaip pavyzdžiui, nuotraukos. HTML, ne? Saugom ten pat. Prie mūsų indekso. Ok, įsisaugojom. Realiai dabar, jeigu aš pasileisiu mūsų tinklapį, aš matysiu tiesiog baltą langą. Na, kadangi nieko jame ir nėra. Prieš judėdamas toliau, aš norėčiau įsidėti karkasą. Karkasą įsikelkim iš pirmos pamokos. Dabar turbūt supratot, kodėl aš ją palikau ir netriniu. Bam. Ok, mes turim karkasą. Kaip ir viskas ok, mes esam pasiruošę. Karkasas, nu, greučiai, ar kaip čia pavadinsit. Skeletonas, ok. Taip, nuo ko norėčiau pradėti? Na, galbūt pirmiausiai atsisiųskime kažkokią nuotrauką, ne? Kur jūs dažniausiai ieškot nuotraukų? Grįžiausiai Google'iai. Yra vienas labai geras tinklapis, jisai vadinasi Pixabay. Čia yra labai, labai daug nuotraukų, labai geros kokybės. Na, čia aišku, galima pasirinkti prieš siunčiantis, kokią norim nuotrauką. Tai visi, ar mažytę, ar didelę, ar iš vis labai didelę. Ir viskas yra nemokama. Tai, pavyzdžiui, šiam mūsų testui atsisiųskime, pavyzdžiui, kompiuterą. Ne, įsirašom kompiuterą, susirandom kažkokią nuotrauką, pavyzdžiui, galim kad ir šitą nuotrauką, ne? Kaip matote, tai yra free for commercial use, no attribution required. Žodžiu, galim daryti su ją absoliučiai, ką tik norim. Spaudžiam free download, pasirinkam dydį, na, šiuo atveju aš galbūt pasirinksiu mažesnį dydį, kad mes matytumėm rezultatus. Spaudžiam download. Viskas, mūsų nuotrauka yra atsiųsta. Aš tinklapio kol kas neišjungiu, nes mes dar prie jo, grįšime. Dabar kur dėsim atsiųstą nuotrauką? Pirmiausia, tai nueikim ten, kur mes viską darome ir susikurkime naują folderį. Pavadinkime foto. Ir į tą foto įkelkime mūsų atsiųstą nuotrauką. Taip, mūsų nuotrauka įkelta. Ok, atsirado folderis foto ir tame folderį mes matom nuotrauką. Aš nuotraukos nepervadinėsiu dabar, nes su brackets ar taip jie labai lengva pasiekti. Gerai, tai turbūt galim įkelti nuotrauką. Source tai būtų folderis foto ir nuotrauka štai šita. Na, kaip ir minėjau, tai labai lengvas variantas pasiekti, ne? Bet vėlgi, mano nuotrauka yra prilipus prie kraštų. Kad taip nebūtų, galbūt aš priskirsiu dar ir stylą. Taip, tai būtų maržinas nuo viršaus 30 pikselių, 0 pikselių, 0 pikselių ir 30 pikselių. Štai taip. Tokiu atveju nuotrauka nebus prilipus visiškai prie mūsų kampų. Kodėl? Na, toj aš jums parodysiu, kodėl tai yra svarbu. Ok, vėlgi. Galim mūsų imidžiui prisiskirti klasę, na ir pradėsim žaisti su to klasėm. Jeigu žiūrėjote mano tą mažą, kaip čia pavadinti, mažą etapą, kuriame mokiau Bootstrap'ą, jūs atsimenat, kad imidžiai turėjo rounded, thumbnail ir circle. Deja, Bootstrap ketvirtam liko labai nedaug viso šito gėrio. Vienintelis, kas liko, tai realiai image thumbnail. Image thumbnail, jis tiesiog uždeda aplink mūsų nuotrauką tokį rėmelį. Jeigu aš padidinsiu, jūs atkreipsite dėmesį, kad užsideda rėmelis su apvalintais kampais ir šiek tiek atitolsta nuo mūsų nuotraukos. Tai labai patogu, jeigu mes darome nuotraukų galeriją, ne? Dar vienas dalykas buvo image rounded. Tačiau dabar, jeigu aš tai rašysiu, niekas nepasikeis, nes tokios klasės nebeliko. Dabar liko tiesiog rounded. Image nebereikia. Jeigu paliksiu tiesiog rounded,
ir atkreipsite dėmesį į nuotrauką, jos kampai, jos pačios kampai suapvalėja. Tai reiškia, na, realiai, jeigu dedate nuotraukas į internetą, tai siūlyčiau naudoti šitą klasę, nes nuotrauka daug geriau atrodo šiek tiek suapvalintais kampais, negu su tais 90 laipsnių kampais, ne? Na, šiek tiek profesionaliau, sakyčiau. Dar jeigu šedų uždėtumėt po apačią, atrodytų iš vis nesveikai. Na, ir dar buvo toks dalykas kaip Image Circle, kuris turėtų padaryti mūsų nuotrauką visiškai apvalę. Aha, šitos klasės vėlgi nebeliko. Nesvarbu, ar rašyčiau Image Circle ar tiesiog Circle. Kaip matote, niekas nesikeičia. Dėl to, kad šitą klasę panaikino. Nežinau kodėl, bet realiai labai paprasta visą šitą padaryti reikalą su procentais CSS pagalba. Gerai, na, svarbu, kad paliko thumbnailą, nes thumbnailas iš tikrųjų yra gan geras dalykas. Judam toliau. Dar vienas labai labai super dalykėlis, šitam reikalui aš galbūt užkomentuosiu stylą, nes noriu, na, šiuo atveju noriu, kad nuotrauka būtų natūrali, tai reiškia prilipusi tiesiog prie kampo. Gerai, turbūt taip užkomentuoti man nepavyks, aš tiesiog iškirpsiu. Ok. Ir ši klasė labai labai padės mėtant mūsų elementus po tinklapį, ne? Nereikia nieko papildomai kurtis. Galima tiesiog įrašyti čia. Ir tai yra float. Float, brūkšnelis ir kur mes norime. Šiuo atveju, na, floatas yra pusė, ne, kur mes norime nukelti mūsų elementą. Šiuo atveju mūsų nuotrauka yra prilipusi prie kairės pusės, bet mes labai lengvai galime tai pakeisti, parašydami float right. Kaip matote, nuotrauka dingo. Ne, jinai neišnyko, jinai persikėlė į dešinę. Ir mums nereikia CSS kurti jokių float ar kažko tokio. Tiesiog paimam ir rašom klasę float, right, left ir viskas. Center tokio dalyko nėra, tiesiog yra arba float, right, arba float, left. Taigi, norėdami perkelti nuotrauką kairę arba dešinę, mes pasinaudojam. Na, po defaultų tai yra left, bet tai tolygu, jeigu mes iš vis nieko neįvesim. Nebent leftas bus specialiai ir tarsi, nebent mes būsim kažką padarę dešiniai pusėje, bet norėsim kažkokį vieną elementą perkelti kairę, tada galėsim panaudoti klasę float left. Ok, dar vienas dalykas, ką aš norėčiau prie nuotraukų parodyti, tai kaip sucentruoti nuotrauką. Anksčiau prisimenu, klasė buvo center block berods. Bet, kaip matote, ji dabar nebeveikia. Nuotrauka nebeišsicentravo. Taigi, perinant prie Bootstrap 4, mums reikės šiek tiek daugiau daryti nesąmonį. Ir tas man nelabai patiko. O tą nesąmonę mums reikia susikurti divą su klase text center. Tai reiškia, na, šitą klasę mes mokėmės. Ir šitą klasę turėtų sucentruoti tekstą, bet jeigu mes įrašysim ją į divą ir tuo divu apsupsime mūsų imidžą, viskas pavyks. Reiškia, mūsų nuotrauka taps viduriukė, ne? Jeigu aš stumdysiu mano savo tinklapį, ta prasme, nuotrauka iš vidurio niekur nedings. Taigi, turėkite omeny, kad center block nebeveikia, bus tarp ketvirtam. Ir šiuo atveju reikia naudotis text center pagalba įrašius į divą. Na ir paskutinis dalykas, ką aš dar šiandien norėčiau jums parodyti, tai image responsive, ar ne? Liktais tokia klasė buvo, Bootstrap trečiam, bet ketvirtam vėlgi tos klasės nebėra. Tai reiškia, kad na, man reikės susikurti kitą klasę. Gerai, bet prieš tai aš norėčiau dar kitos foto. Na, dar vienos papildomai foto. Kompiuterį. Gerai, galim pasirinkti šitą kompiuterį turbūt. Bet šiuo atveju aš norėčiau siūsti didesnę versiją. Galvoju dabar, na gerai, gal užteks tokios versijos. Ir prasideda. Jeigu nesi registruotas žmogus, tokie dalykai pasitaiko gan dažnai. Jeigu akis neišduoda, tai aš įvežiu teisingai. Gerai, vėlgi, tą nuotrauką galim įsikelti ten, kur jinai turėtų būti. Ok.
Yra dvi nuotraukos, galim padaryti taip. Arrange by name, kad abi dvi matytumėm. Ir nauja bus, vadinsis computer, ar ne? Gerai. Grįžtam čia, įsikeliam dar vieną nuotrauką. Image. Aišku, keldami nuotraukas nepamirškite naudoti atributą alt, bet kadangi kol aš mokau, to aš nedarysiu. Taip, galbūt ne nuo klasės pradėkime, o nuo source. Ir source'as tebūnie būna foto ir kaip ir sakiau, computer, ar ne? Ok, įsikėlėm dar vieną nuotrauką. Gal jas reikėtų kažkaip atskirti. Lygtais break tago irgi nebeliko. O gal ir liko. Gerai, break tagas yra. Mes atskiriam šiek tiek nuotraukas, ar ne? Galim galbūt dar vieną įsirašyti. Ir tokiu atveju bus nuotraukos toliau viena nuo kitos. Tačiau turim bėdą. Kaip matote, nuotrauka yra per didelė, kad jinai tilptų į mano ekraną. Todėl man reikalinga klasė, kuri man šiek tiek pagelbės. O ta klasė vadinasi ImageFluid. Ir dabar stebėkite, kas įvyks, kai aš baigsiu rašyti. Bam. Mano nuotrauka į šonus, kaip matot, nebeužeina. Jinai lygiai prisitaiko prie vieno ir prie kito šono. Ir jinai, kitaip sakant, tampa tokio dydžio, kad jinai, na, tiesiog jinai neužeitų į šonus, ne? Ir jeigu aš padidinčiu, pavyzdžiui, savo tinklapį, kaip matot, jinai vis tiek yra prilipus ir į šonus jinai neužeina. Jeigu aš pamažinčiau labai savo tinklapį, kaip matot, vėlgi, jinai neužeina, ne? Užeina tik tais viršutinė. Nes viršutinė neturi šitos klasės, viršutinė turi tik tais center klasę. Ir todėl jinai pradeda slėptis. Kaip matot, aš užeinu ir jinai pasislėpia, ar ne? Po tinklapiu. O dabartinė mano nuotrauka, kaip matot, jinai niekur neužeina, kuri turi ImageFluid klasę. Taigi ImageFluid klasė reikalinga tiesiog padaryti prisitaikančią nuotrauką. Tai yra prisitaikančią prie mūsų dydžio tinklapio, ar ne? Nes jeigu, sakykime, aš padarysiu per visą ekraną, kaip matot, nuotrauka lygiai taip pat bus didžiulė per visą ekraną. Jeigu aš ją pamažinsiu smarkiai, kiek tik įmanoma, na, aš daugiau jau pamažinti nebegaliu. Kaip matot, vis tiek aš matau pilną nuotrauką. Na ir čia galime turbūt pabandyti surašyti abi klases. Ir jeigu, sakykime, ImageFluid įrašyčiau čia. Kaip matote, vis tiek jie nenori pasiduoti. Pasiduoti nenori vien tik todėl, kad aš ImageFluid rašau ne ten. ImageFluid reikėtų rašyti į pačią nuotrauką, o ne į divą. Ir tokiu atveju aš turiu dvi prisitaikančias nuotraukas. Nesvarbu kokiu dydžiu. Aišku, jeigu dydis yra šiek tiek didesnis, ta prasme, negu, tiksliau sakant, jeigu nuotrauka yra mažesnė negu mano tinklapis, tuomet jin išliks centre, jeigu aš būsiu įdėjęs šitą klasę. Na, arba šitų divų su šita klase apsupęs būtent tą nuotrauką. Šita nuotrauka neturi tokio dalyko kaip centras, bet jai ir nereikia, nes ji yra pakankamai didelė, kad ji užimtų visą ekraną. Tai štai tiek šiandien apie nuotraukas. Na ir kitoje pamokoje aš manau, kad mes šoksime biškį ne į temą ir pradėsim kurti kažką šitam folderyje. Taip, mes pradėsim mūsų projektą ir aš manau, kad pastoviai kažką išmokę, mes visą tai panaudosime projekte ir finale visą tai, ką mes mokėmės, būsim panaudoję projekte ir būsim kažką projekte sukūrę. Aišku, tai nebus profesionalus tinklapis, tai bus tiesiog pavyzdinis tinklapis, kaip mes galim sukurti su Bootstrap'u, bet aš stengsiuosi tam tinklapyje panaudoti absoliučiai viską, ką mes mokomės pamokose šiaip, ne? Taigi, nuo kitos pamokos šoksime į projektą ir bandysim kažką sukurti to, ką mes jau dabar mokame. Taigi, susitiksim 8 pamokoj. Iki.